Į akordas užgaunamas ne visas iš karto, bet po vieną stygą įvairiausią eilės tvarką, tai toks grojimas vadinasi arpedžio. Jis dažniausiai naudojamas labiau tokiose lyriškose, romantiškose, komponuojant kūriniams arba dainoms. Bet jis labai papuošia tos kūrinius ir yra toks charakteringas gitaros grojimas. Kitiem instrumentam nestyginiam taip gražiai arpedžio neskamba, nesusilieja visi garsai. Va, ir kaip tai yra grojama? Ne, reiškia, dešinė ranka, pagrindinis pastatymas. Trys pirštai pastato man trijų ploniausių stygų. Ne, kiekvienas pirštas turi po savo po stygą. Nykščiai priklauso trys storiausias bosinės stygos. Ar ne? Ir kaip matote skaičiukai parašyta. Jeigu parašyta P, nekonkretizuota styga, reiškia, mes užgaunam su nykščiu bet kurią iš bosinių stygų. Ir paskui, jeigu skaičiukas 3, reiškia, užgaunam trečią, jeigu 2, antrą, jeigu 1, pirmą, jeigu 2, antrą, jeigu trečią stygą. Reiškia, taip užgaunam paeiliai nurodytus skaičiukus, kadangi jie apvesti apskritimu, tai reiškia, užgaunam nurodytas stygas. Pirštai mes jau žinom, kokiais pirštais grojim. Ir tokiu būdu galim susikurti įvairiausius arpedžių. Vėlgi, iš pradžių būna labai nelengva nemaišyti pirštų. Norisi su vienu pirštu grojim. Bet su vienu pirštu mes tikrai negalėsim. Ne, kada dalyvauja trys pirštai, mes galim praeiti visi techniką ir sugrojim. Kaip vaikščio su dviem kojom žymiai greičiau, negu su viena šokinėti įmanoma, bet ne taip pat to. Prisiminkite pagrindinį arpedžio pastatymą. Trim pirštais ploniausias stygos ir nykštys turi storiausias. Aišku, viską laik paskui mes išmoksim, kad galima ir pakelt arpedžio per vidurį grotos pirštus. Bet kol kas užteks tiek. Ir kada turim akordus, užgaunam stygas bet kurią eilės tvarka, tos grojimas vadinasi arpedžio.